LKL Akademija penktąjį sezoną pradėjęs projektas, skatinantis abiturientus ir aukštųjų mokyklų studentus prisidėti prie LKL klubų veiklos, suteikiantis jiems galimybę įgyti praktikos marketingo, komunikacijos ir renginių organizavimo srityse. Šiandien planavome reportažą apie Lauriną Bieliauską Kėdainiuose. Tikrai, manau, sekėsi mums visai neblogai. Buvo šiek tiek jauduliuko, bet manau visai pavyko, kaip tau, Lukai. Aš irgi tikėjausi, kad bus šiek tiek baisiau, bet pasirodo, Laurinas yra visai laisvai bendraujantis žmogus. Ir tikrai manau, kad neblogai pavyko visas interviu. Turėjom puikią komandą, laikėmės plano, kurį buvom susidarę. Ir manau, kad televizijos žiūrovai pamatys gerą interviu. Mano manimo, Laurinas yra tikras profesionalas. Jis labai daug dirba treniruotėse, labai stipriai ruošiasi, dirba individualiai, daro daug papildomų metimų. Jis tikrai yra iš tų žaidėjų, kuriais treneris neturi jokių problemų. Ir jis yra tikrai kiekvieno trenerio svajonė. Kaip asmenybė, jis yra, nors jam tik tai 22 metai. Braš, tai labai jaunas, ne? Bet jis atrodo, kad tam krepšinį Lietuvos nėra taip, netrodo jums taip, kad Laurinas Bieliauskas Lietuvos krepšinį jau kokie 10 metų žinomas, jau atrodo kaip labai patyręs žaidėjas. Jis ir kaip asmenybė yra labai brandus, ne pagal amžių brandus. Jis priima teisingus sprendimus gyvenime, nepaisant kokie sunkus epizodai bebūtų jo gyvenime. Tarkim, pas jo tas momentas, kad jisai buvo tiesiog pasiruošęs, jeigu nebūtų gavęs galimybės niekur kitur po sezono, praeito sezono eiti tiesiog ir žaisti nacionalinį lygą. Ir jisai buvo pasiruošęs padaryti ne kaip, žinai, ta nuotaika, kad jis nuskriptas kažkoks vaikai manęs, bet jis buvo tiesiog pasiruošęs tai daryti ir įrodyti. Tai, kai mes nesis jaunas žmogus. Vasarą nebuvo jokių pasiūlymų. Po sezono Neptūne neturėjau geros statistikos, todėl tų pasiūlymų dėl tos priežasties ir nebuvo daug. Tai aš tiesiog laukiau sezono, kai visus komandas pradėjau treniruotis. Aš dar nieko neturėjau, todėl Prienų komanda pasiūlė man tiesiog pasitreniruoti su jais, kaip į tryoutą, ir tiesiog laukti, kol kažkas atsiras. Šanso pratesti kelią be CFLKL Laurynas sulaukė. Ir tas kelias, kaip pastebėjo treneris Marius Kiltinavičius, išties ilgas. Jis prasidėjo prieš daugiau nei pusę dešimtmečio, kai gynėjui buvo viso labo 17 metų. Krepšininkas lygoje debiutavo 2014 rugsėjo 27-ąją rungtynėse su Mažeikiais. Pamenu, kad jau Martynas Mažeika man buvo tikras pavyzdys. Aš pamenu, dar mažas būdamas sėdau žiūrėti Neptūno varžybų. 9-10 metų ir jisai žaisdo Neptūne, buvo lyderis ten ir man jis visat buvo tas idealas, į kurį aš lygiuodaus. Tai atėjęs jį tiesiog buvo labai keista, aš negalėjau pradžiai kreiptis tu, aš visat kreipdavus vos ne jūs, kaip į kažkokį viršesnį žmogų, nors buvome komandos draugai tuo metu. Tada dar nebuvau pilnai pasiruošęs žaisti LKL, tiesiog paėmė mane su avansu kaip į priekį. Ir iš tikrųjų labai jaudinus, kaip ir kiekvienas pirmas, ir tubur kiekvienas jaunas žaidėjas, taip pat išėjęs į aikštę, išėjau be jokios misijos, tiesiog pasijusti gerai aikštėje, pamatyti kaip kas vyksta, kokie ten greičiai, tai iš tikrųjų labai labai gera patirtis buvo, kad ir jaunam amžiui. Tikrai niekad nebūdau tas žaidėjas, kuris per daug savim pasitikė. Tai aš supratau, kad viskas man yra duota su avansu, kad aš tobulėčiau ir kad pasimčiau viską iš tos situacijos. Niekas nežadėjo man žaidimo minučių ar kažko panašaus. Po 5 mačų Neptūne, kai aikštelėje praleisdavo vidutiniškai po 7 minutės, Laurynas skolinamas tuometei Klaipėdos naftai Uniekva Servis. Ten jis susipažįsta su dabartiniu komandos draugu Juliumi Kazakausku. Susipažinome prieš, nežinau, 5 ar 6 metus. Ir tada aš žaidžiau laivytį, nafto universitetas, ir Laurynas atėjo kaip jaunas krepšininkas. Toks pat geras žaidėjas, toks pat geras žmogus ir atrodo ramus. Bet vat, kaip ir yra epizodų ir varžybose būna užsivedęs, taip pat ir gyvenime ramus, bet ir pajokauja ir geras draugas. Geras paveža mane kartais treniruoti, kartais aš jį pavežu. Nežinau, mėgstu žaisti su PlayStation, dažnai žaisdom FIFA ar NBA mėgstu žaisti. Kai būna čia, tai jis niekur nebeišeina. O Klaipėdoj su draugais turbūt irgi leidžia laiką, sutinku ir mieste kartais. Dar Laurynas sutinkamas ir rezultatyviausių BCFLKL krepšininkų sąrašo viršuje, o jo atstovaujamas Nevėžys šiame sezone įkando visoms pirmojo ketvirtuko komandoms.
Kėdainiai šiandien triumfuoja. Kėdainiai šiandien ekstazėje. 68-65. Kėdainių Nevėžis pelnęs 91 tašką. Iškovoja pergalę 23 taškų skirtumų prieš Panevėžio Lietkabelį. 91-68. Ir tai yra viskas. Nevėžis triumfuoja. 75-68 staigmena. Komandinės ir asmeninės sėkmės priežastis anot Lauryno – alkis krepšiniui. Visi norėjo parodyti, ko yra verti. Dauguma žaidėjų nežaisdavo praeituose klubuose daug laiko. Todėl visi atėjo su papildoma motivacija ir tikrai mums padeda tiek treniruotėse, tiek rungtynių metu. Man duota laisvė yra, aš galiu daryti tai, ko negalėdau daryti Neptūne, nutraukinėti derinius ir manau, man tikrai tas prideda pasitikėjimo. Aplinkyje labai stipriai sukasi mūsų puolimas. Jo dėka yra sukuriama ne tik jo metimai, bet ir kitų žaidėjų metimai, kadangi krepšinėje viskas yra tamprai susiję. Ir kada yra žaidėjas toks kaip Laurynas su jo savybėm ir galimybėm puolime, to dėka galima sukurti ir kitų žaidėjų patogus metimus. Aš tų taškų nesureikšminu, stengiuosi nesureikšminti, nes čia tik sezono pradžia, tai žiūrėsime po sezono, kokie bus rezultatai. Nors bene geriausiai per karjerą jaučiasi Mariaus Kiltinavičiaus sistemoje Nevėžyje, Laurynas Neptūne yra dirbęs ir su tokiais treneriais kaip Dainius Adomaitis bei Kazys Maksvytis. Ir nors žaidėjo vaidmuo jų treniruojamose ekipose nebuvo svarbus, patirtis anot Lauryno neįkainojama. Darbas su tais treneriais, tai iš tikrųjų labai daug padėjo. Tuo metu aš mokinausi teoriją, o praktikos dar neturėjau. Tai viską, ką išmokau teoriją, galiu panaudoti dabar. Laiko Lauryno įgūdžiams krepšinio aikštelėje skleistis dar daug. Jam juk viso labo 22. Galvodamas ir svajodamas apie ateitį, krepšininkas prabyla apie rinktinę ir Eurolygą. Manau, kiekvienas lietuvis svajoja žaisti Lietuvos rinktinėje. O mano toks didžiausias tikslas yra Eurolyga. Į NBA aš net nesilygioju, ne mano stilius.